pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos, kurią mums pristato Mazars. Mes su jumis sveikinamės iš Uostamiesčio, iš Klaipėdos, iš Timu Lambrechtu, Tomi Rutherfordu bei Mindaugu Girdžiūnu. Pradeda šios rungtynės aikštėje. Čia Lambrechtas atšokęs metą, daug aukštesnis jis yra už. Kaip manai, Tautvydai, kokie žaidimo komponentai bus patys svarbiausi šiandieną, Ivanui Gavrilovičiui krepšinio aikštelėje? Dažnai būna žaidėjai, kurie yra apgaulingai atletiški. Tikrai taip, o čia vienas galbūt išnaudoja, Tomi Rutherfordas. Čia iškart bandomas atakuoti repšys, Gavrilovičius graži, verpstė metimas, kairia ranka, tu taškai. Savo patogaus metimo vardas, nors ir rankos buvo paruoštos žemoj pozicijoje, šį kartą kamuolys pjauna save iš krepšio, o čia Gipso tu taškai palubėse. Nesvarbu, kas jį žaidžia. Gražiai suranda Rainas Larsonas. Yra ten Majausko kantrybė, nes įryžo metimui. Čia aštrus prasiveržimas, du taškai. Visada krepšinis apdovanoja kantrybę. Rutherfordas nugarai krepšį tikrino tenais, kiek nuo krūtinės stumė Gavrilovičius, galiausiai pelno du taškus. Majausomis bandė iš priekio atsitverti Rutherfordą, Janavičius išlaukė galimybės atlikti perdavimą Borisus. Šveicaras buvo Andre Williamsonas, 2019 metais atvykęs į komandą, bet sezono Klaipėdoje taip ir neužbaigęs. O čia atakas puikaus sezono Kėdainių Nevėžio Optimate ekipoje. Toli Gipsas po plataus driblingo iš kairės į dešinį. Sugirdos Neptūnų jis pataikė 4 iš 7, tai irgi byloja, jog Neptūnas yra linkę rizikuoti ir leisti jam mesti dažnai. Ignas Sargiūnas. 2 iš 2. Janavičius veržiasi į dešinę. Gali gražių porą judesių, Janavičius kaip aukšta ūgis. Larsonas. Sužaidęs be vienas puikias rungtynės BCFLKL pirmenybėse, dabar pelno savo pirmus. Prameta kamuolys Nedelio čia lanko, čia Furmanavičius vėl su kamuoliu, sukelia labai daug spaudimo gynybai, 2 taškai su pražanga. Čačko miesto Serbijoje, kurį tu Tautvydai pavadinai krepšininku arba krepšinio miestu. Krepšinio miestas Serbijoje. Klaipėdos Neptūno penketas, bet to pačiu labai mobilus. Gipsas iš toli, po driblingo. Kelia į vidinę lanko pusę, Matas Vaitkus vėl didina Neptūno atotrūkį. Gerai, čia po krepšiu užsiema pozicija Majausko. Su Leščiausku, Vordu, Urkiu ir Gavrilovičiu maikštėje. Vordas tarp dviejų varžovų. Dabar tai trenerio. Puikiai pamenu. Pavardė tikrai ne pati dažniausia ir krepšinio aikštelėje tikrai paliko solidų įspūdį Gargždų komandoje. Šiausko graži verpstė ir 2 taškai. Okay. 19-metis Kristupas Leščiauskas pelnė savo pirmuosius taškus karjeroje Lietuvos krepšinio lygoje. Čia kitas Leščiauskas iš Gargždų prameta metimą iš pokrepšio. Tai ir buvo paskutinysis epizodas. Čia Kristupą Leščiauską sveikina komandos draugai.